galima išsakyti, kad įdomu yra. Toras nekiš pilvo, nieko nesimato. Gal jis eit, aš pasilmuosiu, tai nors. Ja, kruosiai, žinėkit. Ai, yra mintė ten. Vat, įdomu. Palad. Aš nenimintų patį ten, gal. Nu, gražu, gražu. Ar eini? Kur, ant tų akmenų? Taip, ten į patį galą, žinėkit. Rimai ir mane į kadrą imkit, įtraukit. Įkomponuokit ir mane. Palaikot. Bet ne žandus, svarbiausia, kad žandai kūdys būtų. Ar nenori? Tai nelabai jau būtų visiems. Nori kai ką parodysiu? O kur mergaitė mūsų dingo?